visi Marijos Gibinės skaitimų klausytojai. Šie metai jau 18-tieji, kai mūsų tęstinė konferencija jau startuoja. Iš viso, na, sulaukia šitie skaitimai jau ir tikros pilnametystės. Daugybė pranešėjų, daugybė pranešimų per tuos metus pristatyta, naujausios archeologinės hipotezės, atradimai. Na, visa tai, ką Lietuvos archeologai gali pasiūlyti, na, ir pačiai visuomeniai, supažindinti su naujausiais savo tyrinėjimais, naujausiais projektais. Tai taip ir šiais metais mūsų laukia net 6 vakarai. Nuo naujausių atradimų, na, kaip minėjau, hipotezių ir, na, šis pats pirmasis vakaras yra proginis. Na, šie metai yra paskelbti tarp daugelio kitų kartu ir Marijos Gimbutienės šimtmečio metais. Tai yra šios pačios žemiausios pasaulyje Lietuvos archeologijos, naujos archeometologijos krypties kūrėjos metais. Tai ir šiandien mūsų viešinė yra jau nekartą skaitimuose dalyvavusi, pristačiusi savo pranešimus, mintis. Tai yra Lietuvos istorijos instituto mokslo darbuotoja, vyresnioji mokslo darbuotoja, dr. Agnė Čivilytė. Na, kuri yra daugybė radinių iššipinėjusi pačios Marijos Gimbutienės atrastus, kurios, na, apie pietų Europoje. Ir, na, šiandien pristatys ir kartu, kas ta Marija, kaip jie gimė, kokie jį užaugo, bet kartu, na, ir jos tas idėjas. Tad prašau ir gero klausimuose. Tiesa, dar noriu pasakyti, prieš leisdamas Agnei kalbėti, kad šios transliacijos metu YouTube pokalbio laukelį galite užduoti klausimus, kuriuos aš po vakaro, na, užduosiu mūsų pranešėjai. Tad klausykitės ir gero laiko. Labas vakaras, labai džiugu matyti jūs taip gausiai susirinkusi šioje salėje. Tikrai seniai bebuvau Nacionalinėme muziejuje ir todėl džiaugiuosi šį vakarą, ypač šį vakarą, galėdama pradėti Marijos Gimbutienės skaitimus. Ir labai džiugu taip pat, kad šie jubilėjiniai metai taip aktyviai minimi, kad gausu įvairiausių renginių, paskaitų, konferencijų, tai iš tiesų metai tik įsibėgėjo, o štai jau kiek daug visko įvyko. Taigi tikrai Marija Gimbutienė bus paminėta, jo šimtmetis, manau, tikrai labai prasmingai ir įsimins mums ir ateities kartoms šitas minėjimas. Šį vakarą aš kalbėsiu apie Mariją Gimbutienę, apie ją pačią, apie ją archeologijos istorijoje ir taip pat apie tai, ką mes sužinome apie antropomorfiją. Tačiau prieš pradedant, norėčiau tarti kelius žodžius apie tai, kas paskatino mane pačią domėtis Marija Gimbutienė. Tai visų pirma, studijos Heidelbergo universitete, kuomet vaikščiodama instituto koridoriais, išvydau Marijos Gimbutienės mokytojo profesoriaus Jono Puzino portretą, nuotrauką, o jis savo disertaciją apsigynė būtent tame universitete. Ir, žinoma, lankydama seminarus apie antropomorfinę plastiką, apie tai, apie ką pati Marija Gimbutienė yra rašiusi, rašydama mokslinius darbus, tarsi atskleisdama tam tikrą šydą nuo Marijos Gimbutienės portreto, išgirdusi naujų požiūrių, šiek tiek kritiškesnių požiūrių apie šią tyrėją. Tai pradžia buvo būtent ten, Heidelbergo universitete, kuomet Marijos Gimbutienės vardas nuskambėjo tikrai įvairiuose kontekstuose. Na ir žinoma, kitas dalykas yra tai, kad šiemet tas šimtmetis yra minimas ir UNESCO Marijos Gimbutienės metais, tai jau belaukiant šito šimtmečio, ruošiant paraišką šitam vardo paminėjimui, taip pat teko rinkti medžiagą ir jau giliau pasidomėti Marija Gimbutienė. Ir dar vienas svarbus dalykas, jau bedirbant ties jau UNESCO minėjimo metais, kilo mintis Lietuvos nacionalinėme muziejuje suorganizuoti parodą skirtą Marijai Gimbutienei. Ir žinoma, tai buvo toks didžiulis postumis žengti pirmin Marijos Gimbutienės darbų ir jos pačios
kaip asmenybės pažinimui. Ir aš šioje vietoje noriu labai nuoširdžiai padėkoti Lietuvos istorijos institutui, kuris rėmė mano pačios keliones į įvairius užsienio muziejus. Tai buvo kelionės susijusios būtent su šios parodos parengiamaisiais darbais, tai yra įvairių eksponatų atranka šiai parodai, derybomis su muziejais dėl šių eksponatų originalų skolinimo. Taigi noriu pasidžiaugti, kad tikrai viskas labai sklandžiai pavyko ir buvo susitarta dėl beveik 100 unikalių originalių radinių iš daugybės Europos muziejų. Tai štai tas parengiamasis darbas parodai, žinoma, man pačiai davė labai daug. Ir ne tik tiek, kad teko, kaip jau Gediminas minėjo, iščiupinėti daugybę figūrėlių ir kitų archeologinių objektų, bet taip pat rašant koncepcijas, galvojant apie būsimos parodos stoteles, diskutuojant su kolegomis ir kolegėmis apie šios parodos pagrindinę idėją, jos žinia būsimiems parodos lankytojams. Tai iš tiesų buvo didžiulė patirtis ir aš tuo labai džiaugiuosi. Ir tuos darbo vaisius iš tiesų aš jais dabar sėkmingai ir naudojuosi. Na ir taip pat, aišku, tolesni Marijos Gimbutienės biografijos ir darbų tyrimai, todėl kad jau kai pradėjau, tai jau nebegaliu sustoti. Ir dar yra kitas dalykas, kaip istorikas Eligijus Raila pasakytų, akademinis pyktelėjimas, nes pasirodo, kad dar iki šiol nėra nei vienos biografinės knygos skirtos Marijai Gimbutienei. Tai iš tiesų manau, kad tą reikėtų jau ir padaryti. Aš nebejoju, kad šiais jubilėjiniais metais bus tikrai viena ir kita knyga pasirodys. Žinau, kad ketinama perleisti jos ir seną į Europą, naują įleidimą padaryti, tai tikrai manau, kad bus tų leidinių, bet labai reikalinga būtų visgi turėti tokią gražią knygą apie jos pačios gyvenimą, bei jos darbus, žvelgiant iš šiek tiek naujoviškų, inovatyvių gal perspektyvų, šiek tiek gal kitaip vertinant tai, kas buvo padaryta iki šiol. Taigi, šį vakarą aš kalbėsiu ir kaip istorikė, dirbanti archyvuose ir bandanti pajusti žmogaus dvasę ir kaip archeologė tyrėja. Ir pirmąją vakaro dalį aš skirsiu dviems vilnietėms, dviems moterims. Tai, kaip matome jau, tai yra Aldona Liobytė ir Marija Gimbutienė. Ir svarbiausi dalykai, kuriuos aš dabar kalbėsiu šioje vakaro dalyje, tai yra būtent akcentai ir Marijos Gimbutienės gyvenime ir jos mokslinėje karjeroje, o taip pat ir kodėlgi ji žymi archeologijos istorijoje. Taip pat užsiminsiu ir apie baltus sportbačius ir žinoma jos darbus. Tai tokios pirmojo vakaro natos bus pirmosios vakaro dalies. Tai va, tai kaip ir rašiau šio renginio anonse, kalbėsiu apie Mariją Gimbutienę iš savo kaip ketvirtos kartos vilnietės perspektyvos. Ir aš manau, kad turiu tam teisę, nes mano pačios prosenelis ir močiutė, tėvai, o ir aš pati esame gimę Vilniuje. Kartos keitėsi, o pažįstamų ir artimųjų būrys pynėsi tarpusavyje. Prosenelis studijavo Stepono Batoro universitete, jį baigė rankose laikydamas teisininko diplomą, o štai būtent tame pačiame Stepono Batoro universitete polonistiką studijavo mano močiutė sesuo, garsi vilnietė, rašytoja, visuomenininkė, šmaikščioji rezistentė Aldona Liobytė. Vaikystėje man pačiai teko dažnai lankytis jos namuose, daug su ja bendrauti ir klausytis keistų, labai įdomių pasakojimų apie Vilnių, apie senąjį Vilnių, apie tą, kurio aš nepažinojau. Taip pat mėgautis jos skardžia
nepaprastai turininga lietuvių kalba. Nežinau, ar Aldona Liobytė kada nors sutiko už save 6 metais jaunesnę Mariją, tuomet Mariją Elseikaitę, bet aš manau, kad tai įvyko tikriausiai, kad tikėtina, kad jos vieną kitą tikriausiai pažino arba susidūrė. Išėjus, kaip pati Aldona Liobytė rašo, parėdimui, kad ne lenkų tautybės žmonės Vilniuje neturi teisės dėstyti lenkų kalbą, ji iš Stepono Batoro universiteto persikėlė į Kauno Vytauto Didžiojo universitetą ir ten įstojo į humanitarinį fakultetą lietuvių literatūros ir kalbos skyrių. O 39-aisiais vėl sugrįžo į Vilnių ir ėmėsi mokyti lietuvių kalbą tuometinėje 6-ojo vidurinėje mokykloje su dėstomąja lenkų kalba. Jums gali kilti klausimas, ką bendro turi Aldona Liobytė ir Marija Gimbutienė. Tai jau vien tai, kad jos galėjo susitikti Vytauto Didžiojo universiteto koridoriuose. O be to, jos abi yra gimusios Vilniuje ir abi sako tą patį, jog tai gražiausias pasaulyje miestas. Ir štai mes matome skaidrėje Marijos draugių surinktas nuotraukas. Toks yra labai gražus albumas su jos geriausių draugių nuotraukomis ir šitas albumo puslapis skirtas Lietuvos širdžiai Vilniui. Tai to laiko Vilniaus atvaizdai. Taigi abi moteris išties labai mylėjo Vilnių. Na ir be to Liobių namuose lankėsi ir puikiai Aldona Liobytė pažinojo Marijos Gimbutienės pusėserė, mylimoji pusėserė, artimiausia pusėserė, Meilė Lukšienė. Ji vaizdžiai aprašo Liobių šeimą ir lietuvybės dvasę, vyravusią augant vaikams, ir vadina Liobių šeimos įsikūrimą Vilniuje kaip vieną iš reikšmingų mūsų kultūros raidos fenomenų. Taigi daugybę gabumų turinti Aldona, kaip ir Marija, augo istorinių epochų lūžiuose formuojamoje kultūrinėje terpėje, kurioje lietuviškumas ir kalbos vertybės turėjo labai svarbią reikšmę. Vilniuje Švento Mikalojaus parapijos salėje, kuri beje buvo vienintelė Vilniaus lietuvių sueigos vieta, kartais vykdavo spektakliai, kuriuose vaidindavo liobiukai. Beje, šį spektaklį surengė liberaliosios Vilniaus krašto inteligentijos įkurtos pradinės mokyklos šviesi mokytoja Tamulevičiūtė Ancevičienė. O ji taip pat buvo ir Marijos mokytoja. Štai, ką po daugybės metų rašo pati Marija. Tik šiandien suprantu, kodėl taip gera buvo mokykloje ir kodėl taip daug mes joje pramokom. Mokykloje buvo justi aiški pedagoginė sistema. Mes buvome lavinami visokeriopai. Nebuvo per daug teorijos, nebuvo katekizmo, kalimo. Visa ta mokyklos pedagoginė teorija maitindavo praktiką. Tai buvo mokykla pilna to žodžio prasme. Kam mes, šios mokyklos mokiniai, turime nuoširdžiausiai dėkoti? Turbūt visiems aišku. Dėkui, labai dėkui, mano brangiausiai, pirmajai mokytojai, Tamulevičiūtei Ancevičienei. Taip prašo Marija apie savo mokytoją. Abi jaunas merginas vienijo ir teatras. Aldona tapo Vaidilos teatro aktorė ir važinėdavo po Lietuvos vietovės su vairiausiais spektakliais, vėliau dramos teatro aktorė. O štai vaidyba tikriausiai buvo nesvetima ir pačiai Marijai. Ir mes matome štai nuotrauką su draugėmis, Marija persirengusi žaismingu kostiumu, jos kažką vaizduoja, mes nežinom, ar tai vakarėlis, o galbūt spektaklis, bet aišku yra viena ir pati Marija apie tai rašo savo dienoraštyje, jog dar vaikystėje jį rengdavo mokykloje vakarėlius, tai tikėtina, kad tikrai ir kažkokius spektaklius. Ir štai dar viena nuotrauka Marijos su draugėmis, taip išraiškingai apsirengusios, kažką matyt vaizduojančios. Tai tas toks jaunystės žaismingumas, teatrališkumas, jis būdingas matyt Vilniaus inteligentijos jaunimui.
Galbūt šitos nuotraukos nėra iš Vilniaus, mes nežinome, bet tiesiog tai inteligentijos jaunimas išties domėjosi teatru ir pati Marija ir nebejoti, jaunystėje teatras buvo jai taip pat svarbus kaip ir Aldonai Liobytei, taip pat Vilnietei. Bet stipriausias elementas, jungiantis abi šias Vilnietės, tai atsidavimas savo kultūrai. Būdama 18 metų, Marija savo dienoraštyje rašo, aš cituoju. Jurgi, aš tau ir Lietuvai, brangutei, jos mažai kultūrai, viską, viską. Ypač emocionaliai Marija aprašo savo jausmus po Vilniaus varpo choro koncerto. Ot tokį tave, lietuvi, koks tu šiandien dainavai, aš taip myliu. Liaudis auksas. Šį vakarą aš vėl kupina tos tėviškės meilės, tos lietuviškos liaudės nuotaikos, nuo širdumo, gilumo, paprastumo. Arba dar. Reikia ryškinti lietuviškąją kultūrą, ugdyti kultūrinį elitą. Nepamėgdžioti liaudį, o įsijausti į jos sukurtas vertybės ir kurt aukštesnes. Čia Marijos žodžiai, bet lygiai taip pat, visiškai tą patį, tik kitomis priemonėmis galbūt, darė ir Aldona Liobytė. Ji nuo 1947 metų dirbo valstybinėje grožinės literatūros leidyklos vaikų ir jaunimo skyriuje ir būtent jos, jau kai ji tapo vedėja, jos dėka buvo leidžiamos knygos vaikams ir jaunimui, kuriuose persipindavo tautosakiniai elementai, pasakos, įvairios sakmės. Ji pati rašydavo knygas, ne tik leisdavo kitų autorių, bet ir pati kurdavo pasakas. Tai mes matome kelis leidinius jos ir ji kviesdavo taip pat dailininkus, ką tik baigusius ar dar tebesistudijuojančius tuometiniame dailės institute, motivuodavo juos iliustruoti tas knygas, kurios turėjo būti neįlinės. Neįlinės todėl, kad jose ypatingos istorijos, jose kupina įvairių legendų, pasakų, tautosakinių elementų, bet taip pat tos iliustracijos turėjo būti aukšto meno lygio kūriniai. Tai buvo tarsi Liobytės siekis vaikams atskleisti viską, ką įmanoma per pačią knygą, per tekstą, o tekstas tai yra būtent ta tautos lietuvybės vertybė, prisiminkime sovietmečiu, tiesa, ir todėl dėl to tokio nepaklusnumo tam sovietiniam, sovietinėje ideologijai ji turėjo palikti savo darbą leidykloje, bet per tą laikotarpį ji nuveikė tikrai labai daug ir visa ta knygų kolekcija, kurią mes turime, jos laikų, leidybinių laikų, tikrai nepaprastai ypatinga ir iš tiesų iliustruota talentingų, įžymių menininkų. Bet įdomu tai, kad būtent tos knygos pasiekdavo ir Ameriką ir tas knygas gaudavo taip pat ir pati Marija. Ji savo laiškuose rašo, jog labai džiaugiamės iš Lietuvos atsiustomis vaikiškomis knygelėmis. Jos yra ypatingos. Iš tiesų tai tą ji pati ir pripažįsta. Tai, o tai vyksta 60-ais metais, tai būtent Liobytės tuomet redakcijos laikais, tai vat štai kokia yra įdomi sąsaja. Taip pat archyvuose teko aptikti dar vieną nuorodą į Liobytės ir Gimbutienės netiesioginę pažintį. Laiške 56-aisiais metais Marija rašo, ji perpasakoja. Įdomiausia vieta buvo ta, kur rašo, kaip Tarasenka muziejuje publikai aiškino apie Lietuvos archeologiją. Sako, nedaug kas padaryta. Būtų buvę kitaip, jei būtų buvusi viena gabi jauna mokslininkė, kuri buvo toli pralenkusi savo profesorių. Apie ją turi žinių iš Maskvos, kur jos darbas yra labai aukštai vertinamas. Visą tai girdėjo mūsų pažįstama Liobytė. Ir papasakojo mamai. Taigi, Liobytė vėl įsipina į Marijos Gimbutienės gyvenimą. Štai taip ir persipina šių dviejų savo kraštui ir jo paveldui bei tradicijoms ištikimų moterų vilniečių
likimai. Viena jų lieka Vilniuje ir savai puoselėja lietuvių kalbą, tautosaką ir meną, o kita emigruoja į Jungtines Amerikos valstijas ir tvirtai žengia mokslininkės išgarsinusios Lietuvą keliu. Bet aš tikiuosi, jog štai šitas palyginimas jums galbūt dar labiau leis suprasti būtent tą dvasę, vilnietišką dvasę ir būtent kodėl pati Marija taip vertino tautosaką ir kodėl jai buvo tai labai svarbu. Todėl, kad būtent tuo metu Vilnius ir tam tikra visuomenės dalis tai labai vertino ir tai buvo išties nepaprastai svarbu saugoti savo kalbą ir tautosaką ir vertinti tai, kas yra giluminio, turi giles labai šaknis. Tai Marija Gimbutienė tą su savimi ir nusivežė į tolesnį kelią pasiėmę į Jungtinės Amerikos valstijas. Visą tą paveldą ir meilę savo gimtiniai. Lygiai taip pat, kaip ir Aldona Liobytė stengiasi likdama čia tą patį pabrėžti būtent per literatūrą, per meną ir knygas. Tai koksgi tas kelias Marijos Gimbutienės? Įsibėgėjus jubiliejiniams metams, be abejo, jūs esate daug girdėję jau apie svarbiausius Marijos Gimbutienės gyvenimo etapus ar jos karjeros laiptus. Neišvengiamai juos paminėsiu ir aš, tačiau šį vakarą pamėginsiu pažvelgti į kasdienybės užkulisius, atskleidžiančius mums Marijos Gimbutienės gyvenimo spalvas ir emocijas. Štai čia dabar matome namą, kuriame gimė Marija Gimbutienė, Jogailos gatvėje. Ji gimė dviejų iš kelių žmonių šeimoje. Matome štai jos tėvus, Veroniką ir Alseikas matom, ir Veroniką sėdinčią kitoje nuotraukoje šalia Jono Basenavičiaus. Ji buvo labai laukiama mergaitė, labai laukiamas vaikas. Ir jau nuo pat mažens pasižymėjo ypatingais gabumais. Ir čia matome jos skvarbų žvilgsnį net dar vaikystėje, koks buvo skvarbus jos žvilgsnis, toks savotiškas susimąstymas. Ir žodžiu, augo ji laisvai, nekontroliuojama ir tėvai leido jai, išties ją labai pasitikėjo, išleido ją net savarankiškai į kelionę į kitą miestą, kai jai buvo 10. Žodžiu, jai nieko netrūko, ji gavo tikrai labai visapusišką išsilavinimą, mokėjo ir skambinti, ir skaityti. Gabus vaikas, gabi mergaitė. Ir ji tą patį visą tą ir žinojo. Laisvą, nerūpestingą vaikystę keitė jaunystė ir pirmoji meilė. Sužibusi Marijos širdyje, jai dar besant labai jaunutei, vos 16. Tuomet ji dar buvo aušrokė, Kauno gimnazijos gimnazistė. Kai Jurgis ją išvydo, buvo pakerėtas jos duobučių skruostuose. Žydinti, jaudinančių potyrių kupina Marijos jaunystė atsispindi jos laiškuose savo išrinktajam. Štai mes matome du jaunus įsimylėjėlius ir taip pat fragmentus iš Marijos laiškų Jurgiui. Ir tuose laiškuose yra be galo gražus kreipiniai pačiam Jurgiui ir tikrai nepaprastai romantiška meilės istorija. Iš tiesų galima net pajausti visus širdies virpulius. Ir abu jaunuoliai susitokė 41 metais, na, o 42 Marija baigė Vilniaus universitetą, tačiau istorinės peripetijos taip pasisuko, kad karas ir grėsmė būti ištremtiems į Sibirą privertė jų jauną šeimą su dukrele Danute ant rankų trauktis iš Lietuvos. Aš dabar truputėlį atsiprašau, grįžtu, nes rodžiau jums, jūs matėte nuotraukas, va štai čia. Norėjau parodyti nuotraukas su Marija sniege, dėl to, kad ji labai labai jai patiko sniegas ir ji tikrai visuomet labai džiaugdavosi ir taip. Sniegas tiesiog jai nuotaiką visuomet pagerindavo, nepaisant, kad jau dienos trumpos ir tamsu, bet ji visuomet labai džiaugdavosi žiemą. Tai štai, ir Gimbutų jaunoji šeima priversta trauktis iš Lietuvos ir nuvyksta į Vokietiją,
kur laukia jau kitas jų šeimos etapas, kurį pati Marija galbūt vadina laukiniu šokiu tarp puodo ir knygos, nes jau tuo metu Vokietijoje gimė antroji dukrelė Živilė, bet Marija vis tiek, nepaisant įvairių sunkumų, apsistojusi laikinai Tiubingene, nenuleido rankų ir toliau atkakliai tęsė savo darbus. Tai yra jau parašyta disertacija, toliau tobulino ir siekė ją išleisti. Ir štai ką ji rašė. Vis dirbu ir dirbu, vis bėgu ir bėgu ir šoku laukinį šokį tarp puodo ir knygos. Trys darbai – Danutė, puodai ir disertacijos spausdinimas užpildo pilnutėliai mano dieną. Knyga buvo išspausdinta, doktorato egzaminai išlaikyti, kaip matome. Ir štai džiaugiasi, kad tapo doktor filosofija ir toliau formalumai baigti, išgyventas, kaip jį pati pasakoja, ir gyvenamas mano jauno gyvenimo pats didžiausias įtampos vidinės kovos laikotarpis. Savo knygą Marija dedikavo tėvams, bet viename egzemplioriuje ranka įrašė brangiam Jurgiui, mano darbų ir vargų ištikimiausiam draugui, skiriu šią mano ir mūsų abiejų knygelę, bendroms tremties dienoms Innsbruke ir Tiubingene prisiminti. Nes Jurgis tikrai padėjo, labai stengiasi, kad Marijos disertacija būtų išleista kuo greičiau, jis pats rūpinosi šiuo dalyku. Ir štai matome čia jau susirinkimą grupę žmonių, švenčiančių jau Marijos doktoratą. Ir po to šeima apsigyveno trumpam Fulingeno miestelyje. Ir kaip rašo Marijos Anyta, Marija visą laiką dirbo, ji sugebėdavo atsitverti orų nuo kasdienybės ir bet kurioje vietoje stvertis knygos, plunksnos, susikaupti, viską pamiršti ir dirbti. Tai štai čia mes jau matome su Živilyte, su Živile jau kelias nuotraukas to laikotarpio jau pereinamojo, nes artėjo jau Amerika, galimybės išvykti į Ameriką. Tremties metai Vokietijoje Marijai buvo tartum dvasinio, kaip jis sako, pati dvasinio pasitenkinimo, ypatingo pasisekimo ir šuolio metai. Kol kas gyvenu patenkinta ir apie Ameriką mąstau tiek, kaip ji dabar ir kaip ji pati rašo savo dienoraštyje. Apie Ameriką mąstau tiek, kiek kiaulė apie dangų ar išganimą. Bijau jos. Bijau fabriko, bijau pasilaidojimo. Taigi ji jautė tam tikrą nerimą, kas jos laukia. Ji nežinojo ir ypač jau jaučiasi iš jos laiškų ir atsiminimų, kad išties nenorėtų nueiti kitų kelių be mokslo. Ji norėtų likti savo vagoje. Dabar matome štai skaidrė, jau šeima išvyksta į Jungtines Amerikos valstijas 49 metais. Jau Hamburge, čia laive, ir šeima po to apsistoja Bostone, netoli Bostono priemestyje apsigyvena, ir dukra Živilė tuos pirmuosius metus būtent JAV aprašo štai kaip. Šeštadieniais mama mokytojaudavo vienerius, gal dviejus metus, ir mes matome Mariją šeštadienyje mokykloje. Kitomis savaitės dienomis ji darbavosi apelsinų sunkos gamykloje. Ir mes dar žinome iš Anytos pasakojimų, kad taip pat ji bandė dirbti ir siuvimo fabrike, o taip pat dirbo tarnaitė. Ir ši vieta tarnaitės namų pagalbininkės galbūt buvo pati geriausia Marijai, bet vis tiek ilgai neišdirbo, nes ji negalėjo gyventi be savo knygų, be savo minčių ir be idėjų. Jai darbas vis dėlto buvo visą laiką labai svarbus. Neužilgo pristatė jis savo darbus archeologams prieš istorijos tyrinėjimo centre Harvardo universiteto Peabody muziejuje ir ji pasirodė naudinga kolegoms, todėl, kad mokėjo kelias kalbas
Ir jūs galbūt irgi girdėjote jau, kad iš tiesų sąlygos tam Pybody muziejuje buvo nepavydėtinos, moteris būdavo žiūrima dar kreivai tais laikais, net ir žymios tyrėjos, egiptologė viena pasakojo, kad iš tiesų bibliotekos joms buvo uždarytos. Ir žodžiu, ta pradžia buvo išties nelengva, bet Marija išsisuko žinodama, mokėdama kelias kalbas ir besimdama tų vertimų, bet to pasižadėjo parašyti knygą, monografiją apie Rytų Europos priešistorę. Ir po 3 metų redakcinių taisymų ir perrašinimų ši knyga ir pasirodė. Ir taip Marija išsikovojo savo poziciją mokslo pasaulyje ir tapo vadinamąją mokslinę bendradarbę Research Fellow. Tai štai matome tą jos knygą ir Rytų Europos priešistorę. Ir būtent šiame periode gimė jos kurganų hipotezė, kuri ją tikrai jau pradėjo ryškinti, garsinti kaip tyrėja, kaip mokslininkė, ne tik Amerikoje, bet labiausiai tai žinoma Europoje. Na ir neužilgo po Rytų Europos priešistorės pasirodymo buvo išleista 2 jos knyga Simbolizmas Lietuvos mene. Ir ši knyga nelegaliai būdavo verčiama ir Lietuvoje, jos nuorašai ir vertimai plito iš rankų į rankas. Ir tai labai stebino pačią Mariją, kad iš tiesų ta tokia slapta komunikacija vyko, tos nuorašai knygų, bet ją ir stebino ir džiugino žinoma tas. Ir būtent tas Bostono, Harvardo laikotarpis buvo labai intensyvaus darbo ir pripažinimo moksle laikotarpis. Na ir praužus, dar vat noriu šiek tiek pakalbėti iki kito etapo apie vidinį gyvenimą Gimbutų šeimos West Roxbury, tai tam priemestyje Bostono. Jie gyveno namelyje, turėjo šalia sodą ir daržą, o kadangi Jurgio Gimbuto motina Elena Gimbutienė buvo žymi agronomė, diplomuota agronomė, ji turėjo ten ir daržus, augino pomidorus. Šeima buvo aprūpinta visais reikalingais dalykais ir visa tai galbūt ir priminė Lietuvą jaunai šeimai. Na ir čia mes matome Mariją su abiem mergaitėm, jos laiko tokius keistus gaidžius ir tie gaidžiai turi savo istoriją. Nes dėja ten gyvūnų, tokių kaip gaidžių, laikyti nebuvo galima, bet tos mergaitės, abi Rasa ir Živilė, Danutė ir Živilė, gavo tos gaidžius dovanų ir už tai turėjo sumokėti policininkams po 5 dolerius ir tada jos jau turėjo teisę juos laikyti. Na, bet gaidžiai dėja savo gyvenimą baigė vis dėlto puodė skautų stovykloj, mergaitės važiavo į skautų stovyklą, negalėjo tų gaidžių palikti namie, pasiėmė su savimi, bet vis dėlto galiausiai juos išvirė. Tai, bet štai toksai gyvenimas tarsi ir Lietuvoj, nes tokios asociacijos, naminiai gyvūnai ir gaidžiai, vištos, daržas. Ir čia matome visą gražią šeimą, jau ir gimusi 3-oji dukrelė, Rasytė. Ir taip pat vat, Marija su visom 3 savo dukterim žydinčio sodo fone. Na ir jau ir su Jurgiu. O šalia sėdi šuo, Apis, kuris taip pat turi savo istoriją. Atklydė šuo, mergaitės jį parsivedė, buvo šlapęs, sustiręs. Jie kelias dienas bandė ieškoti, kreiptis, aplink skelbimus rašė, bet niekas to šuns nenorėjo. Tai taip Apis ir liko jų šeimoje ir lydėjo juos ten tuos metus, kuomet jie ten ir gyveno. Na ir labiausiai mergaitėmis rūpinosi močiutė Elena, mes matome čia nuotrauką, todėl kad abu jauni tėvai turėjo dirbti ir vaikų vis dėlto tas klausimas atiteko močiutei, matom su jauniausia dukrele, su jauniausia anūkė, su jauniausia Marijos ir Jurgio dukrele. Na štai, ir šitas Bostono etapas pasibaigė būtent tada, kai Marija gavo stipendiją Stanforde ir pakėlė sparnus. Stanfordas buvo taip pat sėkmingas laikotarpis, nors ir neilgas, nes per pažintis ir Marijos būtent gebėjimų dėka
ji vis dėlto gavo pasiūlymą atvykti į Kalifornijos Los Andželo universitetą ir užsimezgus ryšiams su kolegomis 63 metų rugsėjo 1 dieną kartu su trimis dukterimis ir savuoju Chevroletu Marija išvyko į Kaliforniją. Ir tuomet prasidėjo dar vienas jos svarbus etapas gyvenimo. Ir tai matome jos vizitinę kortelę ir ranka raudonai užrašyta mano kambarys, tai yra kabinetas universiteto kempuse Los Andželo. Na ir ten jau ji ir dirbo iki pat gyvenimo pabaigos. Ji, Marija Gimbutienė, yra vienintelė Lietuvos moteris užsienyje pelniusi tiek daug dėmesio ir apdovanojimo, ypač emigracijoje iš tiesų. Apsupta išeivių inteligentų, Gimbutienė buvo tarsi įkvėpimo šaltinis kurti, skleisti žinę apie gimtinę, išlikti pačia savimi. Ir štai mes matome čia vieną premiją, paskui 68 metų rudenį gavo Times metų moters vardą, matome iškarpas, beje, kai kuriuose iškarpose būtinai pabrėžiama, kad ji yra trijų vaikų motina. Tai jau yra stebimasi, kaip gali moteris tiek daug pasiekti, būdama mama, trijų vaikų mama. Tai čia buvo toks ypatingas dalykas. 88-ais matom, kad San Francisco integralių mokslo institutas jai suteikė filosofijos daktarės laipsnį. Matome ir tą momentą, kuomet jį išeina su tuo diplomu ir gėlėmis laiminga moteris mokslininkė. Topangoje, savo gražioje oazėje šalia Los Andželo, ji dažnai rengdavo kultūrinius susibūrimus ir taip pat įvairias šventes. Mes matome vieną jų, čia gal toks karnavalas, vaidinimas. Čia skambėjo žemiečių, kūrėjų, inteligentų mintis. Kartais net virsdavo jos tos mintis į karštą polemiką. O 79 metais Marijos namuose viešėjas būsimasis Nobelio premijos laureatas Česlovas Milošas pavadino Gimbutienę viena garsiausių lietuvių kilmės amerikiečių. Čia mes matome Mariją 84 metais linksmai šokančią, žodžiu, pilna džiaugsmų ir energijos būtent Topangoje. Na ir štai Česlovas Milošas šalia Marijos Gimbutienės, kuris ją pavadino viena garsiausių lietuvių kilmės amerikiečių. Gimbutienės namai Topangoje buvo tikra gyvenimo oazė, kurią ji pati ir kūrė. Grynas oras, gėlės, sodas apsodintas vaismedžiais, į Alpes panašus kalnai, visa tai lyg kasdien besikeičiančios dekoracijos. O šalia Marijos nuolat ją lydėjo šunis, nes ji tikrai labai mylėjo šunis, labai gerai jos suprato. Na ir šalia dar ganėsi ir kumelė ispaniškų vardų, ant kurią buvo galima naudoti kaip jodinėjimo. Ją pavadino Vanita. Ta kumelė neilgai te gyveno, tai buvo trumpas epizodas, bet vis tiek užfiksuotas čia dukrelė, čia rasa ant Vanitos sėdi. Ir taip pat į Topangą, nepaisant visų šeimyninių keblumų, nepaisant skirybų su Jurgiu Gimbutu, vis tiek sugrįždavo šeima. Ir mes matom čia gražią nuotrauką, kuomet susibūrusi visa šeima Marija, Jurgis, Anyta, Elena Gimbutienė ir taip pat trys dukros būtent Topangoje. Na ir aš esu užsiminus jums, kad kalbėsiu ir apie baltus sportbačius ir galbūt jūs galite nustepti, kodėl būtent aš akcentuoju tos baltus sportbačius. Todėl, kad ji viename savo laiškų rašo, kad mamai rašo, aš nupirkau tau baltus sportbačius, kad tau neskaudėtų kojų ir tau būtų lengva jais vaikščioti. Tokius pačius nusipirkau ir sau ir lakstysiu dabar kaip jaunuolė. Ir tikrai mes matome jos tą jaunuolišką energiją ir ta jaunuolišką energiją lydėjo ją visur ir visada. Ji be galo daug keliavo, jau esate girdėję ir aš rodau dabar skaidres iš įvairiausių kasinėjimų, ji kasinėjo pietryčių Europoje, tikrai svarbius, 5 svarbiose vietovėse tyrinėjo, organizavo tuos kasinėjimus
Ir tie kasinėjimai buvo ypatingi tuo, kad ten buvo ne tik fiziškai dirbama, bet taip pat ir daug diskutuojama, kalbama. Žodžiu, tai buvo tarsi seminarai po atvirų dangumi ir juose tikrai labai norėdavo noriai dalyvauti studentai iš, tiek iš Amerikos, tiek iš Didžiosios Britanijos ar kitų šalių. Tai va, tai žodžiu, tie balti sportbačiai jie iš tiesų tai pravertė, net jeigu jų ir nevėjo, o tik tai kartais savėjo, bet tai tarsi jos energijos ir polėkio simbolis yra tie balti sportbačiai. Na ir čia va matom viename iš pietryčių Europos kažkurių šalių, vienoje iš šalių, Marija taip pat ant žirgo, ant arkliuko sėdė žaismingai, tai kasinėjimo epizodas toksai, galbūt vyksta link pačių kasinėjimų vietos. Gimbutienės moksliniai bibliografijai skirtas leidinys apima ne vieną dešimtį puslapių ir atspindi labai platų šios mokslininkės akiratį. Čia rasime ne tik su jos svarbiausia domėjimosi sritimi susijusių publikacijų, bet ir labai specifinių dalykų, tokių kaip Egėjo jūros miestų civilizacijų griūtis, bronzos amžiaus kalavijai, gintaras priešistorėje, slavai ir jų religija, bronzos amžiaus hititų figūrėlės Ukrainoje ir Rusijoje, kalavijai ir daugelis kitų dalykų. Štai mes matome Lietuvos archeologijos 47-ajame tome pasirodysiame straipsnyje, skirtam Marijai Gimbutienei Šarūno Milišausko ir Karin Hudson straipsnį. Ir ten bus nuosekliai išanalizuojami visi jos moksliniai etapai ir darbai, tai metų pabaigoj jau turėtų vėlyvą rudenį pasirodyti šitas 47-as Lietuvos archeologijos tomas, tai rekomenduoju paskaityti, nes straipsnis tikrai labai išsamus ir tikrai vertingas. Pasaulio archeologijos mokslo istorijoje Gimbutienė išryškėjo kaip naujų hipotezių autorė. Ji vis labiau gilinosi į ją ypatingai dominančią archeomitologijos sritį. Ir deivės mitologija ir vaizduotė persipinę storose pošniose Gimbutienės knygose, kuriuose mokslininkė bekompromisiškai taikė rašytinių šaltinių ir vėlyvųjų laikų etnografinius duomenis ir net kėlė klausimą, kodėl žalčiams dar ir šiandien jaučiame tokią keistą pagarbą. Taigi ji tą tokį ryšį net su šiuolaikiniais laikais išlaikė savo tose knygose. Na, bet kaip ir vakaro pradžioje minėjau, antroji vakaro dalis jau bus skirta pačiai antropomorfijai, tai pakalbėsiu apie tai, ką mes sužinome apie antropomorfiją ir taip pat apie Mariją Gimbutienę moterį tarp moterų ir jos viziją, o taip pat pabandysiu atskleisti uždangą ir atskleisti tam tikrus kitokius dalykus, apie kurios pati Marija Gimbutienė galbūt net ir nekalbėjo. Tai būtent atskleis kintančio žmogaus paveikslus antropomorfijos kontekste. Tai trumpai antropomorfija, kas tai yra, mes matome šitoje skaidrėje ir svarbiausia antropomorfizmas, tai yra žmogaus pavidalo ir psichinių savybių priskyrimas gyvosios ir negyvosios gamtos reiškiniams, gyvūnams, augalams. Antras, dievų vaizdavimas žmogaus pavidalu ir priskyrimas jam žmogui būdingų savybių. Ir trečia, koncepcija teigianti, kad gyvūnai turi žmogui būdingų elgesio savybių ir sugebėjimų. Tai visa tai, žinoma, atsispindėjo ir Marijos Gimbutienės darbuose. Antropomorfija būtent ir atitiko šiuos principus. Na, o antropomorfinė plastika, mūsų kalba kalbant, archeologinė kalba, tai yra žmogų vaizduojančios arba žmogaus bruožų turinčios figūros.
Vidurio ir pietryčių Europoje žinoma iki 30 tūkstančių neolito ir bario amžiaus plastinių žmogaus atvaizdų ar jų fragmentų. Iš pirmo žvilgsnio chaotiški ir įvairūs žmonių atvaizdai gali būti suskirstyti į tam tikras grupes. Žinoma, mes niekada neatspėsime, ką galvojo akmens amžiaus kūrėjai, bet skvarbi tyrėjo akis pastebi tam tikrus dėsningumus, leidžiančius susivokti šioje vaizdinių gausoje. Štai Marija Gimbutienė žmogaus atvaizdus įpina į religinį senosios Europos kontekstą. Jos akimis tie žmonės tai deivės ir dievai. Tai deivė paukštė, gimimo deivė, auklė ir madona, sustingusi nuoga baltoji deivė, nešioji deivė, atgimimo deivė ir kitokie pavidalai. O vyrai Gimbutienės akimis tai dievai su paukščio kauke, jauni, stiprus, aistringi arba seni, ramus, rūpintojėliai. Įdomu tai, kad Gimbutienė sieja juos su gimstančios ir mirštančios gamtos metafora. Jos skirstimas pagrįstas subjektyviomis interpretacinėmis nuojautomis, verčiančiomis šių dienų stebėtoje aikčioti iš nuostabos ir įsitraukti į mistinį figūrėlių pasaulį. Marijos Gimbutienės suformuoti stereotipai vėliau tapo atskiros mokslo krypties archeomitologijos pamatiniais akmenimis. Kitaip nei Marija Gimbutienė, antropomorfinę plastiką analizuoja vokiečių archeologas Svendas Hansenas. Atsiribojęs nuo iš ankstinių interpretacijų, jis vadovaujasi archeologiniais kriterijais – tai stiliumi, tipais, radimo aplinkybėmis ir kontekstu, bei figūrų pasiskirstimu laike ir erdvėje. Jis pabrėžia, kad būtent kultinė ritualinė antropomorfinių figūrėlių interpretacija iki šiol yra vyraujanti. Tuo tarpu į kitas galimas jų panaudojimo galimybės, kaip pavyzdžiui žaislai, kreipiama mažiau dėmesio. Žvelgiant į figūrėles iš tipologinės perspektyvos, pasirodo, galima kalbėti apie tam tikrus kanonus, skiriančius vienas kultūrinės grupės iš kitų, o taip pat tuos kanonus pernešamus iš vieno kultūrinio arealo į kitą. Tai tam tikrų formalių tradicijų, o kartu ir panašios pasaulėžiūros ir su ja susijusių religinių apeigų sistema. Va, mes matome kultūras atskiras ir tam tikrus išskirtinius antropomorfinės plastikos bruožus, tai yra tam tikros grupės, tam tikros stilistinės grupės ir skyrusias vienas kultūrinės grupės nuo kitų. O kodėl taip yra? Todėl, kad pats žmogus buvo figūrėlių kūrėjas. Visa tai, ką šiandien mes matome muziejuose, tai tūkstantmečio senumo žmogaus rankų darbo kūriniai atsiradę dvasinio įkvėpimo stadijoje. Idėjos kūrybai gimsta paties kūrėjo galvoje, tačiau jis yra bendruomenės, kurioje gyvena dalis. Tai gali būti puikiai savo darbą išmanantis meistras, paprastas žmogelis ar vaikas. Šeima, giminė ar net visas kaimas turėjo savo įsivaizdavimą, kaip turėjo atrodyti puodai, papuošalai ir kitokie daiktai. Antropomorfinės figūrėlės taip pat neatsirado savaime. Jos buvo kuriamos su potekste. Kokie be būtų figūrėlių paskirtis, visos jos buvo nežemiškos sferos dalimi. Jos mums liudija apie buvusias apeigas, ritualus, galbūt net vaikiškus žaidimus. O žmonės atliko tarpininko vaidmenį tarp žemiškojo ir antgamtinio pasaulio. Deives ir jų vyriškus palydovus jie apgyvendindavo šventyklose,
miniatiūriniuose jų modeliuose ar nameliuose bei kitose neįprastose vietose. Surezdavo baldelius, ant kurių sodindavo ar guldydavo figūrėles ir kartais net atrodo, kad žmonės šiuose figūrėlėse net matė savo protėvius. Todėl mitinis deivės kūnas įgauna žmogišką pavidalą. Dvasiškumas ir žemiškumas yra sunkiai atskiriami. Pažvelkite ir pamatysite, jog figūrėlės iliustruoja natūralų žmogaus gyvenimo ritmą. Vyro ir moters jungti, štai kaip matome čia, apsikabina vyras ir moteris. Kūdikio laukimą, kūdikio gimimą, atėjimą į pasaulį, jautrų moters ir motinos, motinos ir vaiko santykį, nuogas moters ir vyro kūnas, erotika ir seksualumas – tai kasdienio gyvenimo elementai. Tačiau jie visi apgaupti mistinio šydo, keistų kaukių ar sustingusių veidų. Dvigalvės figūros, tolin žvelgiančios šaltos akys, tarsi šauksmui pravertos burnos ar statiška poza – visa tai išduoda figūrėlių sakrališkumą. Ir aš noriu jūs nuoširdžiai pakviesti į balandžio 29-30 dienomis vyksančią tarptautinę konferenciją skirtą Marijos Gimbutienės šimtmečiui, kurioje daugelį šių aspektų, kuriuos aš šiandien labai trumpai aptariau, nagrinės žymus specialistai net iš 8 pasaulio ir Europos šalių. Bus kalbama apie įvairius aspektus kaip ritualinis figūrų daužimas, fragmentavimas, seksualumas visuomenėje, akmens amžiaus bendruomenėse, simbolių svarba antropomorfinėje plastikoje. Bet tai čia tik antropomorfija, bet to toje konferencijoje bus be galo daug įvairių pranešimų kitokiom temom, kaip civilizacija, ką tai reiškia. Taip pat dalyvaus Marija Gimbutienė pažinoja žmonės, jos buvę studentai, pasakos asmeninius prisiminimus. Taigi iš tiesų, ta 2 konferencija su labai įdomia ir intensyvia programa laukia jūsų. Sekite Lietuvos istorijos instituto puslapį ir Valdovų rūmų puslapį. Konferencija bus transliuojama YouTube ir Facebook kanaluose. Lauksim. O baigiant, noriu pasakyti, jog visas šis praeities žmogaus kūrybinis pasaulis priverčia mus, nuolat skubančius žmonės, susimastyti apie esmines gyvenimo vertybės, tarpusavio ryšį ir besikartojantį gyvenimo ciklą, kuris, nepaisant tūkstantmečiais mus skiriančios ribos, išlieka toks pats gilus ir prasmingas. Dėkoju už dėmesį. Tai ačiū Agnei Čivilytei už išsamų pranešimą. Iš ties mes pažvelgėme plačiau ir į Marijos Gimbutienės ir gyvenimą, ir jos laikus. Na, iš ties dar kartą pasikartosiu, kad laukiama klausimų. Tikrai nesudėtinga užduoti klausimą, netgi lengviau, negu tai padaryti dažnai klausantis gyvai. Na, tie, kas nedrįsta. Iš tiesų, kol nematau pranešimo klausimų, na, tiesiog galbūt norėčiau paklausti kelių klausimų tokių gilesnių su Agnės pamąstymais. Nes iš tiesų, akivaizdu, kad yra Marija Gimbutienė Lisykaitė, jos mergautinė pavardė, pradėjusi mokslus, ji iš pat pradžių žengė kiek kitokių žingsnių, kiek kitokių kelių. Na, ta pati mintis yra pasparašyta ir jos prisiminimuose.
Na, aš turiu minį ir universitetinis kelias, į archeologiją jau atėjo turėdama pagrindus lingvistikoje, tautosakoje, na, mitologijos šiokius tokius pagrindus. Na, čia didžiulį iš tiesų ir profesorius Antanas Salys yra palikęs įspūdį. Tai vat mano klausimas būtų, Agne, kaip tavo nuomonė, jeigu nebūtų buvusio to karo, to lemtingo karo ir na, tos tremties į Vokietiją, tos gyvenimo užjūryje, kokia būtų Marija Gimbutienė ir kokia būtų buvusi Lietuvos archeologija? Nes mes matome, kad na, jos ir gera draugė ir kartu mokslas krimtusi, kaip tik praėjusiais metais, 2020 metų spalį, savo šimtmetį atšventusi, dar taip gyvuojantį Rimutę Rimontienę archeologiją, na, jų gyvenimas susiklostė skirtingai. Na, jos yra abi archeologės kūrėjos, moteris, bet viena na, išėjusi į platų pasaulį, o viena buvo dirbtinai sustabdyta, turėjusi paklusti ir ideologinėms normoms na, ir įvairiems kitiems dalykams. Tai vat, na, klausimas, na, tavo pasvarstymai, kokia galėjo būti archeologija tuo metu, na, kaip vystytis, koks kelias, na, ir kokia Marija Gimbutienė galėjo būti, jeigu nebūtų to karo ir jos na, išvykimo į emigraciją. Taip, tai žinoma, šis klausimas labai įdomus ir ačiū už jį. Visų pirma, skaičiau pokalbį Rimutės Rimontienės su John Marler, biografė Marijos Gimbutienės. Ir jie, Rimutė Rimontienė, sako, kad taip, Marijai Gimbutienė atsivėrė visas pasaulis ir Europą, o mes to neturime. Taigi, jeigu Marija būtų likusi Lietuvoje, ji taip pat nebūtų turėjusi. Mes neturėtumėm jos dabartinių darbų apie deives ir archeomitologiją tokiame lygmenyje, kokie jie dabar yra, nes ji nebūtų jokiais būdais turėjęs galimybės laisvai važiuoti, kasinėti ar matyti tą medžiagą. Lygiai taip pat, kaip čia Lietuvoje likę kolegos be abejo, tai vienas dalykas. Antras, gali būti, kad galbūt jos būtų ištrėmę į Sibirą, tai čia liūdna versija, bet jeigu ne, tai tuomet Marija Gimbutienė būtų sutvėrusi ką nors tokio, kas nėra būtinai susiję vien su archeologinė medžiaga. Būtent jie eitų matyti tą daugiau etnologijos sritį, folkloristiką, kalbotyrą. Ir galbūt todėl, kad pačiame universitete jau tuomet jau buvo tam tikros kryptis mokslo lyg ir susiformavusios archeologijos katedroje. Ir tuomet nežinau, kaip pati Marija toj siauroj archeologiniai srity būtų jautusis. Aš manau, kad ji eitų kitą linkmę, ką ji ir buvo pradėjusi jau prieš savo studijas, tai susiję labiau su būtent etnologiniais tyrimais ir santykiu, žinoma, su giliai prieš istorija, bet sulauktume, manau, kitos krypties darbų. Na, ačiū už atsakymą. Nes iš ties, na, mano manimu, kai išvyko Marija Gimbutienė iš Lietuvos, na, ji buvo priversta tai padaryti, nes tikrai be abejonės šeima būtų sulaukusi represijų, tai Lietuvos archeologija sustojo labai ilgam laikui ir 50 metų buvo tokia, na, vienintelės teorijos neomarksizmo, leninizmo, tai rėmuose ir ta archeologija tapo tokia statiška, na, dėl ko paskui jau atkūrus nepriklausomybę ir patys archeologai, na, ir pamatė, na, naujosios kartos ir užsienio ir dėl ko kritikuodavo tą Lietuvos archeologiją, na, kad ji ir tokia visiškai nepažengusi, na, taip, kad būtėmės jas sakant. Bet, na, tada galbūt žvelgiant į tą, na, sakykime, na, apie ką neužsiminė, na, galbūt kas būtų įdomu klausytojui išgirsti, na, kuris galbūt mažiau susidūręs, na, iš tiesų akivaizdu, kad ir Marijos Gimbutienės tapimas Times, jeigu gerai, mano metų moterimi, na, jis pastumėjo kiek ir kitokius dalykus, kurie ne visiškai buvo susiję, na, tiesiogiai su jos moksliniais darbais, tai yra, na, feminizmo gimimas, tad na, kokia visgi buvo Marijos Gimbutienės įtaka ir ar buvo ji tikrai ta figūra, na, tose vakaruose naujų tokių judėjimų ir ideologijų gimstančių? Na, Marija Gimbutienė tikrai nebuvo priežastis feminizmo atsiradimo. Tiesiog jos knygos pasirodžiusios labai buvo palankios feminizmo
atstovėms. Pati Marija savęs tokia nelaikė, ji jautėsi keistokai toje terpėje iš tiesų, bet žinoma, jinai bendravo, ji buvo kviečiama į jų renginius ir tiesiog pati Marija buvo laisvo oro direktorė, ji nemėgo priklausyti vienai ir kitai kažkokiai religiniai grupai. Tas ir jos gyvenime atsispindi, keičiant, perinant iš katalikybės į kitą tikėjimą ir panašiai, žodžiu. Bet feminizmui jos mintys be abejo buvo labai palankios ir iš tiesų, todėl jos knygos buvo graibstyte graibstomos ir tai jai iš ties labai, na, tiesiog pagelbėjo netgi tas jos susidomėjimas moterų judėjimo. Na, Rasa Navickaitė, ji dirba ties to klausimu ir aš tikrai nekantriai laukiu jos darbo pasirodymo, nes man labai įdomu paskaityti būtent, kokia yra būtent tas iš moteriško judėjimo pozicijų, iš to feminizmo vadinamo ir kitų socialinių grupių, koks yra poveikis Gimbutienės darbų, tai tikiuosi, kad neužilgo sulauksim ir skaitysim, tai ten bus galima, manau, rasti įdomių dalykų. O kalbant tuomet apie, na, tuos kasinėjimus Pietų Europoje, visgi kokią padarė įtaką būsios Jugoslavijos, Graikijos, tiems kraštams jos kasinėjimai ir jos darbai, ar jie, na, buvo sutinkami su, na, sakykime, palankiai, ar kažkokį postumį padarė, ar kaip tik čia buvo žvelgiama, na, kaip, na, iš išorės atvažiuojantį žmogų, kuris, na, visai kitokį pagrindą turi ir neva galintis nepažinti tos vietinės tradicijos. Na, tai kad kokius buvo tas, kokia buvo įtaka pietryčių Europos? Pirmiausia, įdomu tai, kad ji buvo moteris archeologė, tiesa, tai tais laikais buvo iš tiesų dar neįprastas dalykas. Žinoma, buvo garsių archeologių moterų ir iki Gimbutienės, bet taip pat, kad į pietryčių Europą žengtų tokiu tvirtu žingsniu ir sakytų, aš noriu čia kasinėti, tai buvo tikrai naujovė. Ir tikrai dar iki tų kasinėjimų anksčiau jau kilo tam tikrų nesutarimų su tyrėjais iš tų kraštų būtent, kuriems nepatiko Gimbutienės intervencijai į jų arealą, sakykim taip. Bet tos vietos dar tikrai buvo mažai tyrinėtos ir Gimbutė neturėjo intuiciją, o galbūt ir pažinojo žmonės, kurie jai patardavo, kur vertėtų pradėti vykdyti tuos archeologinius kasinėjimus. Ir kaip mes žinome, jie tikrai būdavo labai sėkmingi ir ji pati Sitagroj, pavyzdžiui, surado jos kasinėjimo metu gal daugiau nei 200 antropomorfinių figūrėlių. Faktiškai tai jai ir paskatino dar labiau domėtis tuo, kas jau jai anksčiau buvo įdomu, bet tai buvo net ir priežastis jai imtis tų giliųjų, gilesnių studijų ir kurti tą savo hipotezę, tiesa. Tai va, tai žodžiu, tie kasinėjimai pietryčių Europai buvo naujovė ir tie darbai yra išties reikšmingi ir yra publikacijos išleistos, bet labai daug jos dienoraščių dar guli archyvuose ir tai taip pat dar viena nauja erdvė domėjimusi ir naujiems atradimams. Na ir kaip minėjau, kad atvažiuos į tą konferenciją balandžio pabaigoje į Vilnių, atvažiuos, aš jau taip įsivaizduoju, virtualiai dalyvaus jos buvę studentai tuose kasinėjimuose. Tai tikrai sužinosim galbūt ir daugiau nei, kad aš galiu dabar pasakyti. Mhm. Na, tai bus įdomu pasiklausyti ir iš ties naudinga. Na, aš ties laukime ir klausytų klausimą, tai Algimanto Lekevičiaus klausimas būtų, ar vyriškų skulptūrėlių buvo lygiai grečiai randama? Ne tiek daug, kiek moterų, vis dėlto moters figūros tikrai vyravo. Tai ir buvo pretekstas Marijai Gimbutienei kalbėti apie deives ir moters vaidmenį svarbiausia, tiesa, matristinė dalinėje, deivių epocha, deivių civilizacija. Bet vyrų buvo išties daug daugiau, nei kad mes įsivaizduojame. Ir aš šiandieną rodžiau skaidrę iš Serbijos grupę vyrų, ginkluotų vyrų, 4500 metų prieš Kristų. Tai yra būtent parodymas, kad toje taikioje Marijos Gimbutienės vizijoje Europoje buvo ir karingų vyrų. Taigi trečdalis tikrai ir vyrų buvo. Jeigu ne daugiau, čia reikia dar pasidomėti labiau. Taip, nes iš tiesų kažkaip taip, na, plačio erdvėje daugiausia skamba tos moterų figūrėlės ir matyt, na, dėl to neveltui tas klausimas ir buvo iškeltas. Na, iš tiesų, jeigu kol kas nėra daugiau klausimų, na, turbūt aš eidamas prie pabaigos. Na, noriu tiesiog paklausti, galbūt čia, na, pastebėti,
Na, iš ties nemažai sulaukia savo laiku gimbutinės vakaruose idėjos kritikos, na, tokios griežtos kritikos. Dabar, na, štai visai neseniai ir, na, gimbutinės metų proga buvo paskaitų ciklas, na, kur ir pati Agnė skaitė vieną iš trijų pranešimų Lietuvos radijoje. Ir, na, ten Rimantas Jankauskas, profesorius Vilniaus universiteto, irgi pristatė naujausius ir genetinius tyrimus. Tai, na, kurie iš ties labai įdomu, bet, na, kaip ir sugrįžtama ir randama tokių patvirtinančių duomenų, kad vėl prie gimbutinės, na, tų idėjų galima sugrįžti ir daug ten tų buvusių minčių iš ties, na, būsios įdomios ir teisingas. Tad, matau dar vieną klausimą, tai yra, prašau pasakyti, kokias gimtinės hipotezės šiuo metu yra atmestos naujų atradimų. Na, kaip tik su tuo matyti klausimus susijęs ir, na, ir taip. Galbūt apibendrinant, kokias dabar yra vėl iš naujo, na, kaip negalima sakyti reabilituojamos, taip. Bet tiesiog vėl prie jų sugrįžtama. Atmestos nepasakyčiau, ne, atmetimo nebuvo reakcijos tokios, negalima atmesti hipotezį, jos yra įrašytos į Europos archeologiją, pasaulio archeologiją, tačiau aš kalbu dabar būtent apie tą deivių senosios Europos, dabar visiškai kitaip žiūrima į tą dalyką, aš jau ką tik paminėjau, kad nebuvo taiki Europa, kad joje buvo ginklai ir žmonės kariavo, tai viena, bet to labai daug įvairių aspektų atskleista būtent žmogaus figūros, žmogaus vaizdavimo tyrinėjimuose ir mes matome tikrai, kad ir vyrų, tarkim, vaidmenį daug stipresnė, tai čia yra ties tokie pokyčiai, bet svarbiausias tai, kad tikrai Europa nebuvo tokia idiliška, kaip mes įsivaizduojame, kad joje taip pat buvo ir visuomenės susiloksnevimas, hierarchinė tam tikra struktūra, o ne visi lygus, kaip egalitarus, kaip pati gimbutė nenorėjo tą matyti, ir daugybė kitų aspektų, nekalbant dar apie chronologinius be abejo skirtumus. O kalbant apie DNR, prie kurių dabar tikrai, kaip Gediminas sakė, sugrįžtama, ne, jis sugebėjo išvelgti tai, kad iš tiesų dėl kažkokių priežasčių žmonės ėmė migruoti ir sklisti po Europą ir turėjo tam tikrą poveikį gana stiprų, kurio galbūt mes dabar net ir turime tam tikrą to poveikio rezultatą iki šiol, bet atskirti reikia vieną dalyką, DNR tyrimus ir įrodymą, kad žmonės keliavo, gebėjimą nustatyti žmonių migracijas. Ir kita pavojinga dalyka grįžimą prie 30-ųjų metų archeologijos, kuomet labai didelis dėmesys buvo kreipiamas į etninius ir rasistinius dalykus. Tai DNR dabar yra dėja archeologijoje tokia tendencija piknaudžiauti tais dalykais ir tai yra tikrai pavojingas žingsnis. Ir aš norėčiau, kad čia reiktų gerokai ir giliai susimastyti. Naudoti DNR tyrimus tikrai mokslui svarbiem dalykam, kurie yra iš tiesų įrodantis ir galbūt net ir pagrindžiantis pačios Marijos Gimbutienės mintis. Na, tuomet turbūt pabaigai būtų klausimas. Na, taip, mes šiais metais minime Gimbutienės šimtmetį, turime įvairių renginių, na, jaučiame, tas tikrai duoda susidomėjimą tokio ir visuomeniai iš tiesų bus atgarsio. Tačiau, nekalbant apie šios metus, visgi Lietuvoje, ar mes esame jau tinkamai amžinę gimbutinę, ar mes apie ją žinome pakankamai, ar visgi ne? Na, aš manau, kad pakankamai taip, todėl, kad kiekvienas dešimtmetis buvo minimas jos ir be abejo, jinai pati sugrįžo, tai buvo jos rožinė svajonė, ji grįžo į Lietuvą, o jos mirties urna buvo atvežta į Lietuvą ir palaidota. Ir tikrai kiekvieną dešimtmetį vis prisimenama ją. Ir taip pat ir Gimbutienės skaitimai taip pat, ar ne, jos vardu pažymėti, tai jau yra atminimas. Kita vertus, manyčiau, kad studijų matyt programuose, o ypač mokyklose, dar mažai kalbama apie ją ir galima būtų išties į vadovėlius istorijos galbūt daugiau apie ją parašyti, nes vis dėlto jos indėlis yra didžiulis ir mums būtina daugiau tikrai žinoti apie ją. Na ir tikrai būtų smagu, jeigu ir Lietuvoje būtų daugiau jai skirtų leidinių knygų, kaip ir minėjau. Tai tikiuosi, sakau, kaip ir pradžioje sakiau, kad tikiuosi, kad po šių minėjimo metų, 100 metų sulauksime ir atminsim.
Ir toliau mokslas, archeologijos mokslas judės į priekį su tam tikra ir Gimbutienės vizija, taip sakant. Na, tai turbūt šią linksmesnę gaidą, optimistinę ir pabaigsim mūsų pirmąjį vakarą. Ačiū mūsų viešnė Agnė Čivilytei. Ačiū jums. Visi, kas nematėte, galite perduoti ir savo bičiuliams. Ir šiaip apskritai visų skaitimų programą na, ir YouTube kanale matyti. Ir vaizdo įrašas taip pat čia bus matomas. Ir vėliau po skaitimo, taigi ateityje, kas nespės laiku išgirsti pranešimą, tai nesijaudinkite, visada bus galima sugrįžti ir pažiūrėti bet kuriuo metu patogiu. Ir kitas skaitimo vakaras po 2 savaičių, iš viso, na, kaip minėjau, 6 skaitimo vakarai šiemet laukia, 2 balandį ir 4 gegužę, tad po 2 savaičių Šarūnės Valotkienės irgi archeologijos istorijai, na, labiau tokios archeologijos buities istorijoje apie kasinėjimus 48-68 metais 20 amžiaus, labiau apie jų sąlygas, na, apie nuotraukas, prisiminimus, irgi toks na, vaizdingas. Ir taip pat Daivos Steponavičinės, mūsų nuolatinės skaitimų dalyvės, irgi naujausios romėniško laikotarpio, tai yra 1 amžių po Kristaus kolekcijos pristatymai. Taigi kviečiame po 2 savaičių sugrįžti ir visiems gražaus artėjančio pavasario. Dėkui, kad klausėtės.